Sveiki, brangūs Lietuvos ryto televizijos žiūrovai. Su jumis pamėgta laida Gyvenimas versle. Šiandien savo istorijomis, patirtimi ir patarimais pasidalins trijų skirtingų Lietuvos verslų įkūrėjai. Šiandien laidoje matysite atkaklių žmonių verslo istorijos, ypatingiausias drabužis moters gyvenime ir buhalterija be popieriaus. Išgirdę žodį vestuvės, pirmiausia pagalvojame apie cukruotus tortus, įspūdingas gėlių puokštės, du labai laimingus, įsimylėjusius žmonės ir, žinoma, sniego baltumo nuotakos suknelę. Tad pirmajame laidos reportaže susipažinsime su Agne, kuri ir padeda moterims jų svarbiausią gyvenimo dieną atrodyti nepakartojamai. Agnė juokauja, kad ne ji pasirinko veiklą, o veikla pasirinko ją. 2014 metais moteris planavo savo vestuves ir visas procesas jai taip patiko, kad atšokusi savo vestuves nutarė stačia galva nerti į šią industriją. Po truputį sutikus verslo partnerę, Agnės gyvenimą užvaldė vestuvinės suknelės ir nors bendrasavininkių keliai vėliau išsiskyrė, Agnė tęsė širdžiai malonę veiklą. Tiesa, iššūkių netrūksta. Šito verslo investicijos iš tikrųjų yra beproto didelės. Kiekvienais metais tu turi daryti labai didelės finansinės injekcijas, kad nusipirktum vestuvinės suknelės, kurios kainuoja išties labai daug, o jų norisi turėti daug ir pasiūlė turėti didelę. Tai turbūt nerimas buvo didžiausias pradžioje dėl finansų. Kitas dalykas, tokia esu ganėtinai savarankiška ir, žinot, yra tokia problema, vadinkim, kad už mane tai jau turbūt nieks geriau nepadarys. Klasika. Po 20 metų sezono, kai pradėjau iš tikrųjų labai tokiam tirtančiam rankom, nes nežinau nei ko tikėtis, nei ko laukti, tai pabaiga buvo iš tiesų labai smagi, labai džiuginanti. Aišku, aš buvau praktiškai ties mirtim nuo beprotiško tempo, bet tuomet susidėliojau, kad reikia leisti dirbti ir kitiems, reikia išmokti pasitikėti, reikia atrasti tam tikrus žmonės, kurie geba ir gali man padėti. O patį saloną realiai turiu 6 metai, kitas sezonas bus 7. Tai kviečiu, įvedu, apsidairysim ir pasižiūrėsim. Fantastika, aš šiuo metu taip pat planuoju savo vestuves, tad apsilankyti jūsų salone man išties labai įdomu. Agnės verslo pradžia buvo vos 30 suknelių, na, o šiandien salone ant pakabų dailiai išrikiuota net 600 gražuolių. Tad akivaizdu, prireikė milžiniškų investicijų. Beje, kūrybiniai komandai aikčiojant, Agnė nusijuokė. Žinokit, laukiu dar 100 naujų kitam sezonui. Vestuvės yra dažnai ta tokia labai jautri tema, ar ne? Ir nebejoju, kad emocijų tikrai netrūksta, turbūt net ir čia, jūsų salone. Tai ar dažnai tenka pabūti ir psichologija, ir vestuvių planuotoje čia ateisiams nuotakams? Taip, iš ties tai dažnai. Aš maždaug įsivaizduoju, kaip vestuvėse elgiasi žmogus ir nuotaka, ir ką jinai galvoja iki vestuvių. Tai kai nuotaka ateina, aišku, jai normalu, kad kyla be galo daug klausimų. Nes iš esmės yra šiek tiek ir aplinkos spaudimo. Nes, nu, žinot, ar išsirinkai suknelę, o jau išsirinkai suknelę, o tai kada tu rinksi suknelę, tai palauktų tavo vestuvės už 2 metų ir tu dar neturi suknelės. Tai tas toks, žinot, normalu, kad šiek tiek patį žmogų išmuša iš vėžių ir nuotaka kažko tai jinai turi paklausti. Tai tikrai dažnai mes pradedam nuo trumpo pasikalbėjimo, kokios yra vestuvės, kokia yra vizija, kur vestuvės maždaug vyks, koks mėnuo galbūt ar ne, kokia yra data, kokia yra nuotakos svajonė. Aišku, mes neapsiribojam jokiamis nuotraukomis, viskas tvarkoja, pasimatuoti mes galime tas idėjas, kurias nuotaka išsirenka iš paveiksliukų, vadinkim, interneto, bet 95% pasimatavus inspiracijas tik tuo ir pasibaigia ir tada mes pradedam realiai matuotis vestuvinės suknelės ir kalbėtis. Šiek tiek kartais būna to sumišimo, kad aš galvojau, kad aš tuoksiu su pusta suknele, daug detalių ir panašiai. O dabar jūs man uždedat klasikinę paprastą aptemptą suknelę ir man tai patinka. Tai ar čia gerai ar blogai? Čia, žinot, nėra nei gerai, nei blogai. Tiesiog kaip žmogus priima tą informaciją ir kaip greitai su ja susidoroja. Su nuotoka mes daug šnekamės, labai yra svarbu rūbą pajausti. Ar išėjus su šitų durų, jūs vis dar galvojat apie tą vestuvinę suknelę. Nes jeigu išeinat ir už 5 minučių pamirštat, tai turi tęsti paiešką. Savo vestuvinės suknelės iš tiesų reikia paieškoti, tačiau šias paieškas palengvina atsakymai į klausimus, kur vyks vestuvės, jų data ir kokia suknelės stilistika arčiausiai širdies. Taigi, Dovile, kokia šaly jūs planuojate savo vestuvės? Ispanijoje.
Aš galbūt siūlyčiau, jeigu jūs ateitumėt rinktis pas mane vestuvinės suknelės, ar ne, siūlyčiau pabandyti keletą skirtingų siluetų ir skirtingų medžiagiškumų. Taip. Tai vieną galbūt pasiūlyčiau pasižiūrėti kažkokią tais aptemtą siluetinę žuvelę, ar ne? Tai suknelė, kuri pabryškins jūsų figūrą. Kitas variantas gali būti vėlgi blizgus, bet keičiant apačią, tai būtų kažkoks tai lengvas kritimas, bet ganėtinai gausi turtinga suknelė, ar ne? Tada galėtume pereiti prie to, kad apačioje gali būti tiesiog lengvai krentantis, lengvas audinys. Jeigu mes turim vestuves vasarą ir neturim probleminių sričių viršutinėje dalyje, tokios kaip rankos, pažastys ar panašiai, tada mes drąsiai galime rinktis suknelės be rankovių, tiesiog ant korseto arba su vai iškirpte. Galima kartais paeksperimentuoti su spalvom, pasižiūrėti, aišku, yra tikrai dauguma nuotakų ateina ieško baltos suknelės, bet vėlgi kartais besimatuojant mes pasižiūrim, kad patinka, iš tikrųjų kartais net tinka pagal spalvos toną ir suknelės šiek tiek su atspalviu. Ir žinoma, visą laiką siūlau pasibandyti klasikos. Salone stebina ne tik vestuvinių suknelių, bet ir batelių gausa. Verslininkė pasakoja, kad juos specialiai užsako iš Ukrainoje įsikūrusios įmonės, kuri mielai prisitaiko prie nuotakų norų. Galime keisti kulniuko aukštį bei modelio spalva. Išties, yra be galo svarbu, kad suknelė ne tik gražiai atrodytų, bet ir tiktų būtent mūsų figūros tipui. Tai galbūt turite kažkokių patarimų, į ką reikėtų atsižvelgti merginoms su mažesne ar didesne krūtine ar platesniais klubais. Kalbant apie krūtinę, vienas tokių didžiausių mitų tai yra, kad mažai krūtiniai netinka vai iškirptė. Tobulai tinka ir tikrai nereikia bijoti, visos gali drąsiai pasibandyti. Didelį krūtinį siūlau automatiškai vengti vai iškirpties, ypatingai tų vadinamų keturių iškirpčių, kurios ir priekyje, ir pažastyse, ir nugaroje. Didelį krūtinį faktas, kad mes turime iš karto turėti gerą kokybišką korsetą. Iš stilistinės galbūt pusės reikėtų vengti uždarų suknelių, kadangi uždara suknelė ją dar didina daugiau vizualiai. Tai galėtų būti iki krūtinės pradžios iškirpties. Dabar dėl klubų. Jeigu yra klubai, vadinama kriaušės ar ne, ta figūra, ir jūs nesat su jais susigyvenusi ir nenorit jų pabrėžti, tai faktas, kad siūlyčiau atsisakyti siluetinės suknelės, kai mes ant didelių klubų dedam kažką tai lengvo kritimo arba šiek tiek pūstesnio, klubų mes nebeturim, mes išsiryškinam liemenį, turim tiesiog aiškiai ryškę taliją ir tada jau turim žiūrėti į žmogaus viršų. Jeigu mes turime išpūstą šiek tiek apačią, turim liekną taliją, žiūrim, kokie yra pečiai. Jeigu merginos pečiai yra nuo žulnoki, tada mes viską galim naudoti, kas šiek tiek vėlgi vizualiai papučia viršų, ar ne? Dabar tos buvo labai populiarios pūstos rankovės, tai kažką tai tokio galim. Ir ką mes gaunam tiesiog smėlio laikrodį. Tai visiškai teisiklingai suformuota žmogaus figūra. Vestuvinių suknelių versle Agnė kaip žuvis vandenyje ir patarimus moteris žarsto tarsi iš gausybės rago. Maža to, ji puikiai išmano ir vestuvinių suknelių madas. Verslininkė pasakoja, kad praūžus Niujorko mados savaitei galima išvelgti keletą naujų tendencijų. Kita sezona bus ypač madingos trumpos suknelės su pusiniais šleifais, besitransformuojantis korsetai, permatomos detalės ir modeliai, kurių dekorui gausiai naudojamos aplikacijos bei neriniai. Tai, kad jūs taip stipriai paaugote, tikrai reiškia, kad kažką darote labai gerai. Kaip manote, kas yra jūsų sėkmės paslaptis? Aš manau, kad visų pirma, tai yra labai didelis darbas. Toks, žinot, kaip pasisekimas, nežinau, ar iš vis tokia sąvoka egzistuoja, tiesiog ten, kur mes įdedam daug darbo, nuo širdumo ar ne, kai mums būna pačiai įdomu tą daryti, darom tą su užsidegimu, tai dažniausiai ir ateina po truputį ta sėkmė. Kiekvienais metais aš irgi lygiai taip pat laukiu nežinioje, nes aš užsisakau be galo daug suknelių ir aš nežinau, ar aš tai suknelį pritaikysiu nuotaką, žinot, ar ta suknelė bus populiari. Tai čia irgi tokie būna iš verslo pusės spėliojimai, tiesiog kiek tų suknelių iš tikrųjų reikia, kiek man jų dar trūksta, bet sustoti išties yra labai sudėtinga. Tad, Agne, mes jums linkime nesustoti, nes akivaizdu, kad tai, ką darote, yra ne tik jūsų verslas, bet ir gyvenimo būdas. Na, o dabar metas išgirsti dar vieno verslo įkvepiančią istoriją. Turbūt visi esame girdėję posakį, kad sutinka pagal išvaizdą. O ši išmintis be abejonės galioja ne tik žmonėms, bet ir daiktams. Tad netrukus susipažinsime su estetikos guru Lina, kuriai dėžės išvaizda yra dar svarbesnė nei pats jos turinys.
Verslininkė Lina tarp gausybės darbų randa laiko ir savanorystei vaikų linijoje. Mat moteris įsitikinusi, nepakanka džiaugtis profesinę sėkmę ir tiesiog imti. Kad gyvenimas būtų pilnavertis, reikia ir duoti. Galbūt tokia jos filosofija ir yra nuolat augančio verslo paslaptis. Tačiau smalsu, kokiegi buvo verslo dovanas siūlančios įmonės pradžia. Kaltas tai yra patalpos. Tuo metu dirbau mokymo įstaigoje ir ieškojome naujų patalpų. Ir atėjusiu čia, pasakiau, čia turi būti maža, gurmaniška krautuvėlė. Nuo to viskas ir užsisuko. Pasiėmiau dukrą, tuo metu dukrai buvo 2 metai. Vežimą lagaminą išskridau į Italiją ieškoti produktų. Tačiau kiekvieno verslo pradžiai reikia investicijų. Iš kur jų gavote? Turėjau galimybę pasiskolinti iš vyro įmonės. Sudariau 3 metų paskolos sutartį ir sąžiningai per 3 metus tą paskolą atidaviau. Bet žinot, Lina, juk būna moterų, kurios tiesiog sako, brangusis, nori daryti verslą, duok pinigų. Tai kaip visas jūsų derybų procesas su vyru sekėsi? Aš netokia. Man neužtenka, kad kažkas tai duotų. Aš noriu labai padaryti viską pati. Man smagu pačiai visą tą procesą valdyti ir siekti to tikslo. Siekiant tikslo, neretai tenka susidurti su išbandymais ir išspręsti ne vieną problemą. Lina atvirauja, kad iššūkio akivaizdoje jos ramščiu visuomet tampa mylinti šeima, kuriai laiko moteris visuomet randa, net ir pačiais užimčiausiais laikotarpiais. O kaip gimė jūsų prekinis ženklas Pėdos smėlį? Šis prekinis ženklas gimė iš poreikio, nes turėjom ne vieną verslo klientą, kurie kažką tai norėjo nusiųsti savo verslo klientams, pavyzdžiui, į užsienį. Bet nebuvo tokios unikalios, vientisos, spalviškai stiliumi pakuotis. Arba buvo labai nuo senai gaminamas, daugeliu žinomas, pavyzdžiui, įprastas prekinis ženklas, kuriuo sako, nu mes jau ir tais metais siuntėm ir tais. Ir taip natūraliai tada gimė man mintis, kad aš pradėjau nuo 2 saldainių dėžučių, bet tokio dydžio. Atsitiktinai padarėm vieną juodą pakuotę ir pamatėm, kad žmonės tiesiog vat, būtent ją renkasi. Ir kadangi aš žinojau į dėžutės, kokios yra vis dėlto perkamiausios, populiariausios tos dovanų dėžutės, tai natūraliai man ir produktų dydžiai visą tai pakoregavo. Tada atsirado mažesnės dėžutės. Tada arbata, kava, krekeriai užtepėlės ir aš surinkau visą pilną dovanų rinkinį. O pavadinimas tai yra Pėdos smėlį pagal Salomėjos Nėries eilėraščių rinkinio pavadinimą. Kadangi bakalauro aš studijau lietuvių filologiją, tai man ta literatūra kažkaip tai šalia buvo. Taip jisai ir nugulė ant šitų pakuočių. Beje, pakuotes puošiantis piešiniai simbolizuoja verslininkė šaknis, Lino seneliai iš Rusnės, kur Pamario vėjas siūbuoja smilgas bei nendras. Sėkmingiam verslininkam yra išties labai svarbu mokėti reaguoti į klientus, į besikeičiančias mados tendencijas ar ne pasaulinės tendencijas ir kartais netgi truputėlį keisti savo verslo modelį. Ar su tuo yra tekę susidurti ir jums? Tikrai taip. Pirminė mintis buvo gurmaniška krautuvė. Tačiau pjaustyti kumpį ir sūrį tiesiog ne man. Aš esu pakvaišusi dėl pakuotės, todėl natūraliai turbūt tas verslas perėjo į verslo dovaną. Labai mėgstu saldumynus, galbūt dėl to 80% parduotuvės produkcijos sudaro saldumynai. Ir šiuo metu daugiausiai mes dirbame su verslo klientais, su verslo dovanomis. O kaip sekasi prisitraukti tokio tipo klientus? Ar ieškote jų socialinėje medijoje, galbūt rašote laiškus su pasiūlymais? Prieš 2 metus buvo toks priimtas viduje sprendimas, kad reikia kažką daryti, kad šiai dienai parašyti postą, mes visi suprantam, kad neveikia. Reikia kažką tai daugiau nuveikti, kad tave pamatytų. Ryžausi daryti self-brandingą, kad produktas turėtų kažkokį tą šeimininką, kad jis nebūtų tiesiog našlaitis. Tai prieš 2 metus komunikaciją pradėjome daryti video formatu. Tai reikėjo tikrai daug kūrybinių idėjų, ką pateikti klientui, kad peržiūrėtų tavo tą video, kad būtų ir estetiškai patrauklu, ne tik, kad tu atsistosi ir kažką pašnekėsi. Ir tada po pirmų filmavimų ir tos komunikacijos tikrai buvo rezultatas. Aišku, dar sąlygojo ir tai, kad karantino metu aš atnaujinau elektroninę parduotuvę ir kai vėl viską uždarė, mes turėjom dar vieną kanalą, kuriuo galėjome prekiauti. Ir karantino metu žmonės išmoko ir vynų, ir kumpių užsisakyti internetu, ir dovaną nusiųsti. Ir galiausiai, kai mes verslui pasiūlėme, kad mes ne tik tais padarome dovaną, bet mes teikiame ir siuntimo paslaugą. Tiesiog atsiunčia įmonė, pavyzdžiui, 300 darbuotojų savo sąrašą,
su adresais, kontaktais. Ir iš mūsų ofiso tos dovanos tiesiog iškeliauja. Jau nereikia perduoti klientui ir kad klientas rūpintųsi jų pristatymu. Nors per 7 veiklos metus Linai pavyko sukurti puikiai veikiančią verslo dovanų paruošimo bei išsiuntimo sistemą, ant laurų ji toli gražu nemiega. Kaip pati sako, yra žmogus kūrėjas ir tiesiog nupirkti bei parduoti daiktus jai neįdomu. Tad nuolat ieško naujų produktų bei tobulina dovanų įpakavimus. O ar jūs pačią dar galima pamatyti krautuvėje? Tikrai taip. Darbas labiau vyksta su verslo klientais elektroniniu paštu ar telefonu, bet jau gruodžio mėnesį visą laiką būnu, nes tikrai ir reikia tos pagalbinės darbo jėgos. Ir man pačiai įdomu, kas mano klientai. Aš atsimenu, ką, pavyzdžiui, pernai mes dėjome tiem klientam. Aš manau, tiesioginis bendravimas su klientais ir yra tas, toksai vat prieskonis, kuris traukia. Mes nesam kažkokiam prekybos centre, kur yra, tiesiog tu žini dėl to, kad tu iš inercijos jai pas mus reikia atvažiuoti iki kareivinių, tai kad atvažiuotų tiem žmonėm turi būti kažkas tai tokio gero ir įsimintino. Tai aš tikrai nesibodžiu nei kažkokio tai pakavimo ar kažkokio kito darbo, nes tai yra mano verslas, aš to gyvenu. Dėmesys klientams, nuoširdus tikėjimas savo sukurtais bei atrinktais produktais ir ypatingi pakavimai – tai Linos verslo pyrago pagrindiniai ingredientai. Dar viena įtraukianti istorija laukia iškart po trumpos reklamos, tad likite kartu. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Gyvenimas versle. Kadangi man už nugaros traukinys ir geležinkelio bėgiai, galbūt galėtumėte pagalvoti, kad kalbinsiu Lietuvos geležinkelio atstovą. Tačiau neapsigaukite. Šiandien jūs laukia pažinti su inovatyve buhalterinių paslaugų įmone, įsikūrusią šioje unikalioje lokacijoje. Žygimantai, na tai papasakokite, kokia buvo pradžia? Mūsų akcininkai pamatė, kad rinkoje nėra tokio produkto, kad galėtum stebėti apskaitą praktiškai realiu laiku. Nėra, kad tu galėtum prisijungti, matyti visą savo informaciją ir panašiai. Tai vat taip gimė ta idėja. Pirmus keletą metų dirbo tik tai IT sektorius mūsų IT komanda ir maždaug prieš 5 metus paleidom produktą į rinką. O kokias paslaugas konkrečiai dabar siūlote? Pati paslauga tai yra buhalterinė apskaita. Tik tai mes turbūt dirbam šiek tiek kitaip negu visi kiti rinkoje. Tai reiškia, mes duodam ne tik profesionalų buhalterį, bet taip pat ir įrankį, stebėt visus įmonės vidinius procesus. Labai paprastai kalbant apie įrankį, tai tam įrankėje gali ir įsirašyti sąskaitas, turim integraciją su įvairiais bankais, tai praktiškai gali sekti įmonės pulsą realiu laiku. Šiandien RoboLabs ypač populiarus ir patogus buhalterinės apskaitos įrankis. Tačiau iššūkių tikrai būta. Pradedant tuo, kad pradžioje mažai kas tikėjo, kad buhalteriją apskritai galima taip robotizuoti bei optimizuoti, ilgiau nei numatyta užtrunkančiais programavimo procesais ir baigiant įstatymų pokyčiais, prie kurių taip pat reikia prisiderinti. Tai yra aktualu labiau didelėms įmonėms ar, vat, pavyzdžiui, ir individualią veiklą vystantiems žmonėms, pavyzdžiui, mūsų operatoriai. Būtų aktualios jūsų paslaugos? Mes dirbam su mažom ir vidutinėm, bet vidutinė labai sunku apibrėžti. Vidutinė gali turėti ir 20 darbuotojų, gali turėti ir 200. Tai iš principo mes dirbam nuo mažiausio iki didžiausio. Tai mūsų paslaugos aktualios visiems. Apie 100 darbuotojų vienijantis biurai Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje išties inovatyvus. Daugelis darbo buhalterinės apskaitos įmonėje įsivaizduojame tarp gausybės dokumentų, bylų bei sektuvų. Tačiau RoboLabs remiasi tvarumo principais ir biure visiškai nenaudoja popieriaus. Čia mes irgi turim tokią įmonės logiką, kad viskas prieinama visiems darbuotojams. Tai matosi, pavyzdžiui, čia kiek mes turim klientų, tai vat šiai dienai yra 913. Taip pat kokių pardavimų yra šio mėnesio, kiek dokumentų apdorojom, tai apdorojom ganėtinai nemažai, tarp 30-40 tūkstančių ir visi kiti sprendiminiai procesiniai dalykai. O tai kaip vyksta tų dokumentų pateikimas ir apdorojimas? Pas mus rankite niekas tų dokumentų neveda. Mes turim sukūrę robotizuotą sistemą, robotą, algoritmą, kaip pavadinsi, nepagadinsi, ir vyksta trim būdais. Tai reiškia, tu tiesiog persiunti dokumentą per elektroninį paštą arba įkeli į platformą ir dar turim ir apsa dokumentų pateikimų, tai reiškia, atsidarai programėlę, matai visus savo dokumentus, kas apmokėta, kas neapmokėta, pasiėmė kažkokį dokumentą, padarė nuotrauką,
ir jis atkeliavo į mūsų robotizuotą sistemą. Wow. Tai atkeliavus į sistemą, robotas identifikuoja, reiškia, tam tikras vietas rekvizitų ir tas dokumentas apsidaroja, krenta į tam tikrą buhalterinį stalčiuką ir tu jau atsidarė sistemą į matai. Ir paskui netgi gali formuoti tiesiai mokėjimą į banką. Fantastika. Robolabs darbuotojų amžiaus vidurkis 30-35 metai, tad jaunas kolektyvas dažnai leidžia laiką drauge. Važinėjasi kartingais, eina į teatrą, barą, o nesenai jį kūrė ir protmušio komandą. Taigi, biure tvyro ne tik darbinga, bet ir draugiška atmosfera. O kiek vidutiniškai vienas buhalteris aptarnauja įmonių? Tą skaičių pasakyti labai sunku, nes mes vertinam truputėlį kitaip, truputėlį plačiau. Įmonės yra skirtingo dydžio, tai reiškia, jie ir moka skirtingą mėnesinį mokestį kažkokį. Tai mes labiau vertinam ne kiek gali aptarnauti įmonių, o kokį krepšelį jisai gali turėti. Dėl to, kad viena įmonė gali mokėti 100 eurų, kita gali mokėti 1000 eurų. Tai sunku pasakyti, bet maždaug mes taip esam paskaičiavę, lyginant su įprastinė buhalterinių paslaugų įmonė, kad 3 kartus daugiau. O kaip įmonė yra nustatoma kaina? Tai pas mus irgi yra keli specifiniai kriterijai. Turbūt patys svarbiausi tai darbuotojų skaičius ir operacijų skaičius. Tai operacijų skaičius reiškia išrašomos sąskaitos, gaunamos sąskaitos, bankiniai mokėjimai, ilgalaikis turtas. Tai mes įsivertinam šitus kriterijus, kokia situacija yra šiai dienai ir tuomet pagal tai įvertinę pasakom kainą. Jeigu įmonė auga, yra vėlgi numatyti tam tikri kriterijai, jie moka šiek tiek daugiau. Jeigu atsitinka, kad įmonės veikla mažėja, vėlgi galima tą pandeminį laikotarpį prisiminti, mes vėlgi galim sumažinti kainą, jeigu operacijų skaičius ir darbuotojų skaičius tarkim nukrito. Turiu savo verslą ir vat klausau jūsų ir labai norėčiau taip paprastai suprasti, kodėl verslininkui yra naudinga, kad pas jūs yra tiek daug skaitmenizuotų sprendimų. Ko jie padeda verslininkui? Tai padeda labai daug, ko. Pirmiausia yra atsekamumas, nes įsivaizduokit, kažkur kažkas važiavo, užsuko į degalinę, gavo čekiuką, tą čekiuką padėjo ir pasimėti. Pas mus niekas nepasimeta dėl to, kad tu įsitraukiai į telefoną, padarėjai nuotrauką, jis atvažiavo į sistemą ir jis lieka tenai. Tai vėlgi tu mėnesio eigoje atsidaręs, matysi visą situaciją realiu laiku, lyginant su kitom įmonėm, kur tu gauni kažkokius rezultatus post factum, tai reiškia ten mėnesio pabaigoje arba ten kito mėnesio pradžioje. Vėlgi tai ir mokesčių skaičiavimui padeda ten PVM įvairūs ir panašiai, kad tu galėtum susidėlioti ir optimizuoti savo mokestinius dalykus čia ir dabar. Pasaulis kasdien žengia pirmin, tad klientų patogumui ir verslai tampa vis inovatyvesni ir išmanesni. Mylėjai, šį kartą tai buvo viskas, ką buvome jums paruošę. Dar daugiau verslo pasaulio istorijų jūsų laukia jau kitą savaitę. Pasimatykime sekmadienį 10:30 tik per Lietuvos ryto televiziją.